Nepriklausomybės aikštėje, kur jau už pusvalandžio prasidės istorinis renginys Kaune, Kaunas Pride eitynės. Aš gyvenu Vilniuje, aš gimiau Rusijoje, pakeliavęs biškį. Mano draugas iš... Iš kur tu? No, I don't want to give an interview, sorry. Okay. Oh, so jūsų draugas užsienietis? Nu, nežinau. Aš kvestinuoju patį savoką sieną ir užsienietis. Mes visi žmonės. Yeah. Labai įvairių žmonių yra. Ir tame ir esmė, kad įvairovė yra gerai. Ir viskas su to yra tvarkoj, kad žmonės gali kitaip jaustis, žmonės gali skirtingose vietose gyventi, bet visi tiesiog žmonės ir visi nori gero gyvenimo. Visi žmonės, bet ne visi tikriausiai jūsų požiūrį turi to lygų gyvenimo ir dėl to čia šiandien ir susirinkote. Jo, jo, tai nėra tau galimybių, nėra, nu aišku, nuomonės yra vienas dalykas, nuomonės gali būti įvairūs, viskas su to tvarkoj. Bet teisė turi būti visiems lygi. Ačiū. Taip. Kuri daug mačiusi kalantos, jis sakant, eitinės sovietinės laikais kauniečiai nebijojo pakilti. Tai dabar... Tankai važiavo sovietinės laikais, bet nugalėjome. Gal garsiau galima? Dabar šiandieniai šitas nemoku čia jų reguliuoti. Nu, kas norit pakalbėti, prieki? Va čia, jūs. Galiu. Aš noriu pakalbėti. Leidžia. Kodėl Putinas neleidžia jokių demonstracijų tokių terastų? Ką padarys jie iš mūsų vaikų? Jie tvirkina mūsų vaikus į vanukų. Tvirkina. Kokia mūsų valdžia, koks teismas, kad leidžia. Kaunas turi būti Kaunui ir išlikti garbingas, nežiūrėti, ką primeta vakarų Europų valstybėse, visi federastai jau įsėdė, tad išlikim. Psichiniai ligoniai, jos reikia gėdyti. Mes buvom pirmieji dėl nepriklausomybės, šiandien mes esam nusivylę dėl nepriklausomybės. Buvom ten labai populistiniai ir viskas. Prie laisvės. Bijo. O tai kodėl jums nepatinka, kad jie čia šiandien eis? Kaip nepatinka? Kad jie nori pirmenybės. Ar Lietuva vaikštų? Jie tarpus apie tik daro, ką nori. Ar į vaikus gali įsiaikyti, kad nepagintų?
Ar jie gali, kad per užpakalį bendrauja? Ar tai čia neteisybė? Ar tai prieš Dievą, kur tūkstančiai žinėtų šiandien bajėjų? Dabar išdarinė prieš kunigą. Ką kunigai blogų daro? Kas savaldybė nedavė leidimą. Į tautą uždėti. Thank you.
То есть вы считаете, что литовцы не все, но некоторые, знаю, занимают тоже нейтральную. Хорошо, как ты считаешь, Литва и население Литвы в каком процентном соотношении против этого? Как ты считаешь, как человек, который живет минимум 3 года уже, да? Смотри, я скажу, что я не скажу, сколько процентов, потому что у меня нет статистики, сколько взрослых. Как ты ощущаешь? Нет, смотри, я тебе скажу, что в основном все, кто против, это люди, которые старше 35 или старше 40 лет. 36, да. Вот, они все против, я тебе скажу. Но я не знаю, сколько их процентов в Литве. А вот я тебе скажу, что вот эта молодежь, посмотри, вот ты обошел, я сейчас обошел эту группу. Я обошел. Там люди до 20 лет. Да. Почему они такие? Потому что они варятся в интернете. Потому что там говорят, что это круто, это норма. И потому что, я тебе скажу, самые топовые ютуберы молодежные, у которых по 20, по 40 миллионов, они все взрослые на волосах. Ты понимаешь, как это? Ну да, это идет. Все, просто, я же не вижу с такими волосами. Да я понимаю, но понимаешь, ты нормальный чувак, нормальный. Tai yra svarbiausia. Jeigu teismas nebūtų priėmęs to sprendimo, jei nebūtų spėjęs suderinti savivaldybę, spėjus suderinti maršrutą, ar būtų vis tiek na, morališkai teisėta šiam žmonėm, čia išgal laisvės alėjai? Morališkai žinoma teisėta, gal tik tai na, nebūtų to leidimo, tai nėra gerai, tai, bet svarbiausia, kad jis yra, kad žmonės yra taikus, linksmiai, jūs matote, kokie tai yra žmonės, tai svarbiausia yra kalbėti apie žmogaus teisų problemas, apie tai yra šitą akciją, dėl to mes čia esame. Ar politinės valios užteks šiem kačių žmonių nukeliautų iki teisėtvarkos reikalavimą ir Seime būtų priimti tam tikri sprendimai, kurie nepavyko, kurių priimti? Mes darom viską. Thank you.
Laisvės alėjoje. Viską matau. Ar tiesiog ėjote pro šalį ir papuolėte štai į Vaivorykščių lietų? Eikit jūs nuo manęs tik tai. Ar palaikote tos pačios būties partnerystę vis dėlto? Kaip matome, daug žmonių susirinkę palaikytojų. Kaunas Pride eisenoje. Kaip manote, kuo svarbu šitas renginys yra Kaunui ir visai Lietuvai? Aš manau, tai yra renginys, kuriuo mes galime parodyti, kad Kaunas yra atviras visiems ir Kaunas yra pilnas kultūros. Esame Europos kultūros sostinė, tai gal reikėtų pradėti elgtis atitinkamai. Ar manot, kad iki šiol buvo kažkokių netinkamų žingsnių padaryta Kaune? Aš manau, savivaldybės veiksmai pastarieji, kalbant apie eisenos leidimą, labai kalba patys iš save. Tai dėl to yra biškutį liūdno. Ir kaip štaudės išsklaidyti? Na, aš manau, kad vat, matydami, jog bent jau kol kas atrodo, kad akcija visa vyksta tvarkingai ir visi homofobiniai nuogastavimai, kad čia bus jovalas ar riaušas ar dar kažkas, panašu, kad kol kas nesitvirtina. Tai tikėkime, kad taip ir bus ir būtų labai nuostabu, vat, gražiai giedrą dieną matyti gražų tvarkingą renginį. Tokią renginį nusilinkime, ačiū. Dėkojame.
Aš nieko nedarau, aš nenoriu, kad nori. Mano, é, Deus.
Gerai.
pirmo kamerą įstrigo. Jovidas. Strigęs tarp minios. Atgal! Strigęs tarp minios. Aš jau pajungęs. Eismo įvykis, negalim traukti automobilio. Automobilis bus vergas, vyktų. Vergas vyktų. Automobilis bus vergas. Vergas vyktų. Kurva. Kojim, kojim. Yeah.
Pasistengsiu, bet neprižadu. Ну,
бомоно, дабар кита бомоно. Шо, шо, я тебе иду, чё? Я тебе иду. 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 Я Thank you.
Мушаси, мушаси!
Thank you.
už pareigūnų arba į priekį. Nes jūs blokuojat kelią. Ok. Slavo pedagogų! Dailiai atrodote. Dailus nagai, ar laikot su jo moterim ar vyru? Kuo noriu. Kuo noriu? Kuo noriu. Esate? Ryte atsikėliu. Petras būtų žmonių žiūri. Dažniau kuo būnate? Kuo tik noriu. Kartais vyras, kartais moteris, kartais prie viduriuką, man viskas taip. Ar tai, na, Lietuvos teisės sistemų nesudaro problemų? Man asmeniškai jokių problemų nesudaro. Tačiau, na, kaip teisėja pražiūrė, tai ta prasme, kas yra šito jūsų pasie, ar važiuodamas? Tai jums nesvarbu? Ne, man tai yra nesvarbu. Kol jūs jaučiatės gerai, to... Gerai jaučiuosi ir jo nedomina, kas kur įrašyta. Ar iš kur atvykote? Alytaus. Alytus irgi čia. Alytus irgi čia? Alytus irgi čia. Visi iš Alytaus esat? Ne, bet pakankamai. Ar esat anksčiau tokiam renginį dalyvavę? Ne kartą. Kur esate dalyvavęs? Užsienį, Lietuvoj ir toliau esu. Kaip galėtumėt palyginti na, tai, kad vyksta Kaune šiandien su užsienio praidais? Linksma, šilta, nuotaikos geros, tikrai žmonės normaliai aplinkui. Nežinau, viskas tiesiog gerai ir užsienį, ir Lietuvoj. Reikia daugiau tokių gerų dienų. Priešpriešą, kurią matot nu, iš aplinkinių, tai visada susitinka, visose šalyse tokie? Tikrai ne, užsienį daug mažiau. Užsienį policija eina kartu, visi įsipuošia, greitoji pagalba, gaisrinės, taip toliau. O kas čia dabar? O čia policija saugo. Jie tai to, kad eitų su paradu, su žmonėm, ten tvorų nebūna. Kodėl? Lietuviam kažko trūksta? Lietuviam matyt kažko trūksta, nesigilinkim į ko jiem trūksta. Ko ir kur.
Čia jau biologija. Kaip tokiem žmonėm pasakyti, kad tai yra viskas tvarkoja? Reikia laiko. Ko? Laiko. O ką laikas duoda? Pasikeitimus. Per laiką. Vieną dieną nepasakysiu. Kiek duodat laiko? Kiek reikės, mes jo turim. Mes jo turim, kiek reikės, tiek duodam. Taip. Jūs para? Taip. Va, vedė. O bet Lietuvoje lyg ir negalima vesti dviem vyram. Kaip jūs taip dar žengėt? Mes nekreipiam visi dėmesio. Nėra tokia, nei vienai valstybė parašyta, kad to pačios ar skirtingas santykos turi būtinai vesti. Jeigu myli vienas kitas žmogus, su ar gali jie ir būt laimingi. Nebūtinai vedybos. Čia ne... Čia, kaip čia pasakyti, neišeitis. Net ir Biblija rašo, parašyta Biblija aiškiai, dviejų asmenų santuoka, viskas. Neparašyta, ar tai vyra ar moteris, taip nėra parašyta. Tai va, tik tiek. Jūsų, na, jūsų plakate sakoma, kas sakoma? Kad tradicinėse šeimose daug smurto vyksta. Tai taip ir yra, taip ir vyksta, kad nukenčia vis tiek mažamečio vaikai. O tarp tokių kaip homosalų šeimose, to yra visiškai beveik net nėra smurto negu tradicinį šeimoj. Čia yra faktas. Kaip jūs galvojate, iš kur kyla tas smurtas tradicinį šeimoj? Nemokėmas tai tik lingauklyti, iš tėvų viskas, iš senovės, iš tėvų viskas. Mažas siauras požiūris, va, trumpai bet aiškiai. Supratom, gražu jums renginat, dėkui, kad atvykote. Thank you.
mūsų meras, tu ne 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 mūsų. Dievas myli visus, ar ne? Dievas myli visus. Taip, aš jiems tą įrodau, kad Dievas myli visus. Tai jūs nesate prieš tų pačių asmenų partnerystę? Partnerystę ar santuoką? Partnerystę pirmoje vietoje. O ką tai reiškia? Aš už tai, kad jie galėtų pagal dabartinius įstatymus pasitvirtinti savo bendrą ūkį, turtą, viskas leidžia. Nereikia kitokių. Daugiau, aš manau, tikrai nereikia. Jie nori vaikų įsivaikinti, jie nori atšaukti nepilnamečių draudimų nuo LGBT, kaip ten vadinasi, LGBT plus dar šitą įstatymą, aš manyčiau, tikrai taip negalima. Negalima, nes man vien vaikai. Vaikus reikia auginti patriotišką dvasę. Pakalbėkite jam patinkai tokius vyrais, kad jie gintų savo tėvynę, kad nebūtų tokie čia suvažiavę iš globalistinio pasaulio visi, labai daug iš Prancūzijos, iš Danijos, iš kitur. Jisai mėgsta kalbėti, pakalbėkite jį. Jų politika. Dėkui. Manau, kad kalbinat malonu. Kalbinam. Tai įdomu, kad mokytojai iš Vilniaus atvyksta, yra mokytojai iš Kauno čia palaikančių eiseną. Tai tiesiog įdomu, kaip žmonės organizuojasi. Jūs tas kryžius nedegina? Kuris kryžius? Atsuktas moters. Ne, manęs nedegina šitas kryžius. Man malonu, kad moteris irgi reiškia savo nuomonę, organizuoja protestus, taip pat pilietinės akcijas. Tik tais, aišku, vienas dalykas yra protesto akcijos, kurios skatina toleranciją, kitos, kurios šiek tiek skatina neapykantą arba vienaip arba kitaip yra probleminės. Tai va dėl to šiek tiek gaila. Džiugu matyt, kad į gatves išeina žmonės dėl kažko. Bet šitam renginiu irgi nenorėta
leisti vykti Kaune, nors jisai taikus susibūrimas visiškai. Jūs vertinat tokį pasipriešinimą iš aukščiausios valdžios. Tai yra labai blogas dalykas. Lietuvoje mes turim problemą su susirinkimu įstatymu. Nuo pat per paskutinius 10 metų susirinkimo įstatymas buvo keistas ne vieną kartą ir jisai dažniausiai keičiamas ta tendencija, kad susirinkimų laisvė yra mažinama. Ir nesvarbu, čia klausimas eina ar apie LGBT plius bendruomenę, ar apie šeimų maršą, tai ta pati problema. Tai žmonės turėtų suprasti vieną dalyką, kad demokratiniai valstybei yra teisė reikšti savo nuomonę viešai, išeiti gatvę, protestuoti ir kažkokių leidimų prašymas. Tai yra tiesiog, na, šiek tiek absurdiška, turėtume informuoti ir viską, susivaldybės ir valdžios pareiga yra užtikrinti tvarką, viešąją tvarką, saugumą, kiekvienam, tiek dalyviui, tiek opozicijai, tiek opozicijai. Tai tikėkime, kad taip ir pavyks padaryti. Tikėkime, saugiai tada, dėkui. Žmonių reikia visur. Ar jam reikėtų leisti pasiekti na, savo tikslus teisinius? Jie prašo auginti vaikus. Labai smulkiai nesu susipažinęs su tikslais. Tikslai turbūt žmogiškai yra.
tikiuosi, kad tikriausia. Esate kaunietis? Taip. Jūsų nežaidžia visiškai tai, kas vyksta šiandien Laisvės alėjoje? Ne, jokių būdų. Kaip ir bet kokios kitos eitinės arba demonstracijos. Labai taikiai viskas atrodo ir normaliai. Kaip jums atrodo, kodėl bandoma buvo užkardyti šitą renginį? Neleisti susiburti šiem žmonėm? Kažkokių baimių per daug yra. Visam pasaulyje panašus renginiai vyksta ir nieko tokio nematau čia ypatingo. Žiūrint, kokią formą jie organizuojami. Kaip jums ši forma? Ar atrodo, pagal tai, kas šiandien matot, atrodo, kad turi kažkokį pagrindą tos baimės ar nelabai? Aš nematau, kad galėtų būti kokių nors baimių čia ir čia daug palaikančių yra toj pusė. Įdomu tiesiog. Pirmą kartą tai vyksta Kaune. Pirmą. Ar esat kažką, na, bent iš toli panašaus Laisvės alėjoje matęs, gal su kitokiam vėliavom? Nu, tai šiaip čia demonstracijų vairių būna ir krišnaitai vaikšto, niekas kažkur jau neprieštarauja. Supratome, dėkui, gražaus renginio tada. Palaikote šio renginio? Kodėl? Taigi, matot, kad nykštis į apačią, tai reiškia nepalaikė. Dėl ko? Trečdalis LGBT jaunimo bandė nusižudyti. Amerikoje 87% sifilio atveju yra vien tik homoseksualų, nors jie sudaro 1%. Įdomu, kodėl? Iš kur turite tokius duomenis? Čia yra statistika, galit susirasti, pasižiūrėti. Virš 50% trans bandė irgi nusižudyti. Įdomu, kodėl? Supratome, dėkui. Tai yra nenormalu. Sitvertai yra vyras ir moteris. O kaip čia suprasti, tai yra krypiliai. Nu, čia atsigimė arba sužaloti žmonės yra gyvenimo. Eina su mažiukais, vaikučiais, kas iš tų vaikų bus? Ar jūs su gražuliu kalbėjot kada šitą temą? Nekalbėjom, o jūs kalbėjot? Aš nekalbėjau, bet aš jo žodžiu žinau, tos pačius galiu jums pakartot. Čia yra nesveiki žmonės. Ir jiems, žiūrėkit, kokia jiems laisvė suteikta yra. Kiek pinigų kainuoja mokesčių mokėtojų? Pinigų kainuoja mokesčių mokėtojams ir teismas, Matijošaičio užkurtas. Taip. Ai, kodėl į bažnyčią nežiūri, ką bažnyčia, kodėl bažnyčias, nekreipia dėmesį iš vis, kaip čia teismas galėjo laimėti, jie papirko teismą, taip išeina, ar ką? Jums taip atrodo, kad taip vyriškiausiai buvo. Kažkas tai vyksta, nenormalaus. Supratom, dėkui. Prašau. Teigiam. Puikiai. Šviečia. Kuo dar gera? Šiaip atėjau pasižiūrėti. Ar patinka, ką matote? Nelabai. Kodėl? Jūs pažiūrėkit, kiek žmonių nelabai. Man nepatinka, nelabai patinka. Kiek kokios minios? Nesitikėjau. Nelaimingų? Nelaimingų. O kodėl jums atrodo, kad jie nelaimingi? Nelaimingi. Jie labai laimingi. O jūs laiminga? Gyvenimas. Nelaimingi. Mes laimingi kitaip, jie laimingi kitaip. Kuo skiriasi jūsų laimės? Mes sauginam vaikus, šeimą turim, sūnų, anūkus, viską. Jeigu anūkė pasakytų, kad jisai... Anūkė. Jeigu anūkė pasakytų, kad jinai yra kitokia? Aš priimčiau, o ką daryti? Priimčiau. Bet kiti neprima, kodėl? Priimčiau, kaip savas kraujas. Aš ne. O kaip jau vaikų? Kaip dėl vaikų? Supratom, dėkui. Gražaus renginio.
rungtynėm? Labai įdomiai, čia pirmą kartą toks dalykas vyksta, tai tikrai įdomu pažiūrėti ir norėjom patys eiti, bet jau nebespėjom, tai tie gailo, jo, čia mes ne vieni, manau, taip. Bet čia labai faina, kad Kaune pagaliau toks dalykas atsirado ir tikrai kitais metais, jeigu bus, irgi naisim. Ar manote, kad stumtels kažkokius pokyčius tokio masinio demonstracijos? Nu, manau, gal jeigu ne iš karto, bet manau tikrai padės, kad su laiku tikrai ateis kažkas. Jo, galima tikrai tikėtis. Dėkui. Kaip jums sekasi būti pora Lietuvoje? Norėtųsi, kad būtų geriau.
iš tiesų. Kas galėtų būti geriau? Turėti visas teisės, kurias turi kiekvienas žmogus. Mes norim susituokti, mes norim turėti bendrą būstą, bendrą paskolą, turėti tiesiog visas teisės, būti lygiai su visais. O seniai susipažinote? 6 metai. Sveikinu. Ir ar per tos 6 metus Lietuvoje kažkokių vyko postumių lygybės pusę? Sakyčiau, yra tikrai geriau negu buvo anksčiau. Yra dar kur turėtume tobulėti, bet tam ir esame šiandien šiandien. Supratome. Dėkui. Linkime pasiekti savo tikslus. Ačiū. Kaip pirmą kartą tikrai pirmas renginys. Toks žavus jaunimas, tiesiog stebios. Tikrai reikia išmokti tolerancijos. O trūksta? Tolerancijos trūksta. Aš nežinau, tiesiog, vat kai nėra kraštutinių situacijų, atrodo visi protingi ir ramus. Bet kai tik išlenda, pasirodo daug kvailių. Nu, tiesiog va, kalbiu su vyresniai žmonėm, tai tiesiog baisu klausyti. Ką jie sako? Nu, jie sako, kad čia įsigimėliai, kad mes, čia mano 4 anūkai eina. Sako, kaip, iš kur tu jos gavai? Nu, sakau, iš meilės, kaip ir jie. Nu. O kaip jūs jaučiatės, kad taip yra? Ko reikėtų? Nežinau, kažkaip ir švietimo gal reikia. Bet mano vienas anūkas mokytojas Vilniuje licėjoje laimėjo geriausią mokytoją vardą. Ir jis tikrai to savo auklėtinis išauklės kitaip. O dėl ko žmonės priešinės? Dėl ko? Ko jie nesupranta? Man atrodo, čia yra daug faktorių dabar susidėjo labai. Nu ir ta pandemija, ir kažkoks skurdo elementas, vis tiek daug žmonių kažkaip sunkiai gyveno. Nu mes tiesiog netikėtai gavom laisvę ir nemokam ją naudotis, man atrodo. Kaip tu žmonės perkalbėti tą pusę, kad viskas čia yra? Reikia diskutuoti, kad daugiau. Ne priešintis, nei apkasus apsirausti, bet reikia, va mano nukas, nu, mokytojas. Sveiki. Sveiki. Girdėjom gražų žodžių apie jūs. Oi, ačiū labai. Mačiutė čia mano. Mes abu mokytojai esam, jo. Taip. Ko mokote? Matematikos šiaip, bet... Ir atvažiavo iš mano mokyklos daug mokinių ir jie būtų, manau, važiavę ir visiškai be manęs. Ir mes esam čia tam, kad pašalintume stigmas, kad mes pradėtume apie tai diskutuoti, galėtume apie tai kalbėti. Ir aš matau kasdieną, kiek daug tas palaikymas gali reikšti jauniem žmonėm.
Ir tas, man atrodo, yra labai smagu ir gražus yra renginys. O kaip jaunas žmogus jaučiasi, kai jisai tiek priešpriešos gauna iš kitų? Sunku yra, daug yra mokinių, kurie turėjo meluoti savo tėvam ar kažkas tai tokio, girdėjau tokių istorijų. Daug kas yra šeimoje vis dar nesuprasti, tai jiem tas palaikymas gauti iš visų pusių tikrai daug reiškia. Ir mes stengiamės čia tą ir įgyvendinti. O ta priešpriešai kaip ir irgi natūraliai, mes mūsų visuomenė vis dar juda link Europos ir visai gražiai buvo mintis, kad mano karta tai yra pirmoji ta karta, kuri gims ir mirs laisvoj Lietuvoj, bet tie jauni žmonės, kurie dabar yra mokykloj, tai jie yra pirma karta, kuri jau gimė Europoje. Ir mūsų vertybės jau juda labai stipriai į tą pusę, tai mes tiesiog bejamės. O kaip jūs, ar tas vertybės, na, ir vyresni žmonės taip pat priima, kaip jums atrodo? Skiriasi. Man atrodo, matosi tas poslinkis, matosi, kad yra ir vyresnių žmonių, kurie stengiasi suprasti jaunimą ir kurie stengiasi jiems prijausti. Yra tokių, kuriems sekasi sunkiau ir jiems sunkiau yra suprasti jaunus žmonės mus. Ir ta priešpriešą jaučiama, bet, nu, ji natūrali, svarbiausia, man atrodo, išlaikyti pagarbą. Ir to aš tikrųjų ir mokykloje labiausiai stengiuosi išmokyti, nes visi mes esam praėję pro skirtingas patirtis ir visos tos patirtis mus kažkaip tai skirtingai suformavo. Ir dėl to nėra smerktinas nei vienas, man atrodo, kad ir kurioj pusėj būtų. Tiesiog stengiamės suprasti, stengiamės kalbėtis ir mokomės tos pagarbos. Ir tos pagarbos mes, nu, mokomės ir mokomės. Čia toksai kaip ir amžinas procesas turbūt. Ačiū. Aš mačiu tai didžiuojai. Aš tarybiniais laikais buvau irgi antitarybinis veikėjas. Buvo mokytoja, mane išmetė, aš troleibusą vairavau Kaune. Ir man jau buvo 7 metai Sibiro nuplanuoti. Bet paskui vyko ta revoliucija ir aš ištrūko iš Sibiro. Ir po to vėl grįžau į mokyklą. Ir dabar buvo auginam savo vaikus. Didžiuojatės? Labai. Jo, tai vat tas yra, man atrodo, kad mūsų tėvai, mūsų seneliai kovojo už tą Lietuvos laisvę. Dabar jauni žmonės irgi kovoja už savo laisvę ir toks yra, nu, gražus procesas. Čia būtent tai mums ir iškovojo. Mūsų... Aš tai kraunuosi pas mane daug baterijų. Brangiai mokėjom, bet verta buvo. Dėkui, labai gražu. Ačiū. Kaip profes nori? Lygybės! Kada? Kada? Sveiki. Labą. Kaip renginys Kaune? Nu, netikėtai tolerantiškas. Džiaugiamės. Galvojate, kad bus daugiau kažkokių perturbacijų, neramumų? Ne, negalvojame. Mes galvojame, kad gyvenam demokratiškai valstybėje ir demokratiškai valstybėje visų piliečių teisės yra gerbiamos. Ir visi piliečiai turi būti lygus ir laimingi. Dėkui. Thank you.
iki Laisvės alėją? Su kokia iniciatyva? Vienu momentu buvo šiek tiek liūdna. Kuriuo? Ten, prie fontano, žinai, kuriausi policija turėjo įsikišti. Tokie renginiai turėtų būti taikus ir tik taikus. Iš visų pusių. Ar sutinki, ar nesutinki? Bet tai tie, kurie nesutinka, kažkaip agresyviau nusiteikia. Būtent. O turėtų taip nebūti. O tai ką padaryt, kad gali nebūtų? Gali išreikšti savo nuomonę ne agresyviai. Reikia turėti drąsos, daugiau įvairovės. Reikia turėti drąsos, taip. Taip, Lietuvoje. Tada bus ir daug geresnis priėmimas, daugiau tolerancijos. Viso nuomonė. Tai būkime drąsus. Būkime. Tai kaip nuotaikos, kaip sekasi?
nesutrukdė ten prie fontano, tai šioks toks stabdis buvo, kur sustabdė eiseną. Super, ačiū labai. Ir aš ir Jėva čia, mes esam mokytojas ir esam mokytojas skirtingose mokyklose ir taip pat priklausom renkuosi mokyti organizacijai. Ir esam alumnės. Ar tai Kauno mokyklos? Ne, tai yra Vilniaus mokykla ir abidvi Vilniaus mokyklos. Ir manote, kad edukacija, žinoma, visiškai turėtų nežiūrėti žmogaus orientacijos seksualinės? Tai net ne apie edukaciją, kad neturėtų žiūrėti, bet mes kalbam apie įtraukę mokyklą. Ar ne, ir mes bandom sakyti, kad įtraukė mokyklą, tai yra apie tai, kad patenkintumėm įvairių vaikų poreikius, apie dažnai galvojam apie spec poreikius, apie judėjimo negalės ir panašiai, ar ne. Įtraukioji mokykla yra apie viską, yra apie tai, kad mes galim kalbėti mokykloje apie litiškumo temas, apie tai, kad mes galim priimti vaikus su visais jų kylančiais klausimais, eksperimentavimais. Ir ne tik vaikus, o ir mokytojus. Tai yra gerokai plačiau ir ne tik į turinį mokykloje, ar ne tik tais į kažkokias čia tik tais plakatus, bet čia yra apskritai apie tokį, nežinau, vat, apie visą tai, ką mes galim įdėti į švietimą ir jo.
O jūs apie šitą lygybę ir įvairią meilį ir kalbate su savo mokiniais? Taip. Ar jiems kyla tokių klausimų? Ar... Jiems kyla tokių klausimų. Tikrai taip. Jie var kyla mokiniams tokių klausimų. Mes turime LGBT vaikų savo klasėse. Ta prasme, tai yra visiškai gyvenimo dalis. LGBT, tai na, tokių, kurie auga tos pačios lyties asmenų šeimose, taip? Ne, tai tokių, kurie turi kitą orientaciją negu tradiciniai įsivaizduojama visuomeniai. O kaip jūs šeimos juos priima? Taip, visiškai pilnai. Pas mus mokykloje yra ir kitos orientacijos, ir trans vaikų, ir mūsų mokykla leido pasikeisti vardą vienam vaikui, kuris gimė kaip mergaitė, bet nusprendė, kad nori būti berniukas. Tai pakeitė visose sistemose jo vardą, į vyrišką vardą. Tai apie tai mes kalbam. Ar Lietuvoje, na, pakankamai paprastai yra tų teisinių, teisiškai, ta prasme, pakeisti savo statusą? Manau, kad gana sudėtinga. Reikia daug palaikymo ir iš artimos aplinkos, bet ir iš teisinės sistemos, nes tai nėra taip paprasta. Tai turi praeiti labai daug įvairių procesų, kaip pačios lyties keitimas, tada paso keitimas, ir ten negali pasikeisti vieno be kito. Lietuvoje negali pasidaryti operacijos, tai, ta prasme, atrodo visur durys uždaros. Dėkui. Sveikinu už tokią atvirą, bendravimą su savo mokiniais. Ačiū. Gražios jums šventės, Kaune. Ačiū. Ačiū. Labai ačiū.
toks renginys, seniai reikėjo. Ilgokai laukiame ir nelabai norėjo, kad vyktų, ar galiausiai verta buvo atskriausia. Tai žinoma, kad verta. Kodėl? Tai laisvės įrodymas visiems. Nesusišnekėsim, gal jūs manęs nerodykit, žinokit. Mes čia nesusišnekėsim. Bet labai dailus su dirželiai šuniukui irgi pataiko į spalvingą temą rengti. Iš tikrųjų, tai čia negalvojom apie tai, bet taip galus. Pritapote. Pritapom, tikrai. Praktiškai dalyviai. Taip. Gražas dienos jums. Aš išėjau tiesiog pasižiūrėti ir palaikyti. Kodėl šiam žmonėm reikia palaikymą, kaip galvojate? Nes visi turi teisę daryti tai, ką nori ir kaip nori. Ir tiesiog, o kodėl jie negalėtų to daryti, nerandu priežasčių. Ar šito užtikrintumo, šitų teisų trūksta Lietuvoje? Galbūt reikėtų pasitairauti pačių LGBT atstovų, bet manau, kad daugiau tolerancijos tikrai nepakenks šitam kontekste. Supratome, dėkui. Gerą renginą. Palaikom, taip, tai būtų. Kol kas palaikom, aš tuoj palaikom.
toliau masė. Galiu viršui likti. Iš Liuksemburgo. Jūs palaikote jaunimą? Tai mano asmeninis reikalas. Tai čia klausimas. Klausimas į klausimą, sakau. Tai mano asmeninis reikalas. O kodėl palaikymo reikėtų? Daugiau, nes priešinasi savivaldybė. Jeigu jūs jaučiatės, kad esat traktoristai, Keulininkės ir piemo yra toks filmas, nu tai tinka tada. O jeigu jūs skaitote, kad gyvenate Europos Sąjungoje, tai reiktų, iš kur jūs esate? Iš kur? Iš Kaunas vyksta? Iš kur? Nu bet ką, kokią studiją? Kas vyksta kone? Nu negirdėjau tokios. Mano studija garsi pasaulyje. Galit pasižiūrėti, pasakysiu studijos pavadinimą. Saulius Pintera. Įveskit į Google ir jums išmėsit. Ačiū. Atsiųsti mums žinutes ir suderinti, dėja mes turim labai ribotą laiką, tai kad būtų lengvesnis pasikeitimas ir ilgai neužtruktume, ateikite visi kalbėtojai šiek tiek arčiau. Ir dar toks techninis dalykas, kad jeigu tualetas yra Žilinsko galerijoje atvertas visiems, tai irgi. Rocky, man, tu žinai dabar ką?
kad Kaune vietos tikrai yra visiems. Taip. Visiems, bet na, ne visiems taip atrodė Kaune, tiesą pasakius. Ką jūs pasakytumėte tiem žmonėm, kurie prieštarauja tos pačios lyties asmenų partnerystei? Ką aš galėčiau pasakyti, kad tiesiog labai sudėtingas klausimas greitai atsakyti ir per kelis sakinius, bet manau, kad tikrai iš jūsų niekas nieko netims. Tai tiesiog bus daug daugiau laimingų žmonių ir daug mažiau paslapčių. Tai jeigu norite kuo daugiau paslapčių gyventi mele, tai prašom, drauskite. Ačiū. Ačiū Jums. Geresnė negu buvo renginio pradžioj? Galbūt, nežinau. ir taip buvo gera nuotaika. Daug mūsų susirinkę. Tai daug palaikymo. Keli nepalaikė. Na, bet visada tai būna. Bet kažkaip prasistumėte per tos, kurie nepalaikė. Na, taip visą gyvenimą mums būna. Ar manote, kad prasistums ir šitą netradicinės orientacijos bendruomenę Lietuvoje? Prasistums. Visą gyvenimą mes stumėmės per prievartą, per visą tradicinę šeimos sampratą. Tai prasistums ir taip. Kaip tvarkotės su to pasipriešinimu, kurį sutinka tikriausiai visuomenėje? Na, kaip matėt. Manau, kaip matėt. Sutinkam, tai Net gal priešiškai, nelabai priešiškai, bet nu, ne taip kaip jie, nes ne piktai. Iš kur atvykote į Kauną? Iš Vilniaus. Vilniuje irgi dalyvavot, galbūt praeitą? Neteko praeitis metais dalyvauti, bet teko šiaip vienuose ir kituose praeitose dalyvauti. Ir kaip, na, Kaune tai pirmą kartą viskas įvyko. Kaip atrodo kitų demonstracijų, palyginus su kitom demonstracijom? Ar viskas buvo sklandžiai, viskas buvo gerai? Šiaip manau, daug kas tikėjosi, kad nebus taip sklandžiai. Daug kas tikėjosi daugiau pasipriešinimo, bet manau, pakankamai sklandžiai. Manau, buvo galima tikėtis pasipriešinimo. Tai jis kiekvienais metais būna. Geriau negu numanėte, kad galbūt galėtų būti. Ja, geriau. Labai ačiū visiems už palaikymą, manau, kurie susirinko pažiūrėti. Dėkui Jums, geros dienos likusios. Bet jau pražygiavusi Laisvės alėją. Labai džiaugiuosi, kad jis vis dėlto įvyko ir labai džiaugiuosi, kad pavyko išvengti kažkokių tai nesklandumų ir panašiai. Tai va, tai šiaip labai džiaugiuosi. Visų renginio labai džiaugiuosi. Jūs čia esate su maža ąžala, kaip matau. Taip, ir su vyru. Ar manote, na, jūs turite vyrą šiuo atveju? Taip. Gautumėt su moterim, taip pat tikriausiai norėtumėt turėti teisę auginti vaiką. Žinoma. Tai turėtų būti suteikti. Taip. Šeimos gali būti visokios. Nematau kažkokių tai problemų.
mūsų vaikas užaugęs pasakytų, kad štai aš esu homoseksualus, tai sudarytų kažkokių problemų, ar tai būtų smūgis kažkoks jums, ar... Aš manau, kad ne, nes visi mes esam tokie patys žmonės, nesvarbu, ką mes mylim. Aš už jį tikrai negaliu parinkti, ta prasme, ką esu įmylės gyvenime. Tai jeigu jisai pasirinks būti homoseksualiu, tai pirmin, aš jį mylėsiu, koks jisai bus. Jau čia tikrai ne mano valiai, ta prasme, pasakyti, ką jis turi mylėti, o ko neturi jis mylėti. Tai aš manau, viskas bus, ir taip ar taip, viskas bus gerai. Ačiū, gražios šeimos tada jums. Ačiū. Ačiū. Pradžiai noriu įsidėkoti ir dėkoti visiems prisidėjusiem. Mes visi organizatoriai čia buvom savanoriai. Labai norim padėkoti visom ir kultūriniam įstaigom ir organizacijom prisidėjusiom, išreiškusiom palaikymą. Šitas kelias buvo tikrai labai sunkus, bet irgi norisi džiaugtis, kad Laisvės alėja yra laisva ir kad mes šiandien galim kalbėti ne tik apie LGBTQ žmonių teisės, bet ir apie susirinkimo teisę, kuri yra demokratijos pagrindas. Šiandien Laisvės alėjoje ėjome legaliai. Savo namuose, savo darbovietėse, savo mokyklose ir universitetuose, taip pat ir gatvėse šnekam apie mus. Aš žinau, kad paskutiniu metu įvyko daug coming-outų. Mes šnekėjome su savo tėvais, artimaisiais, draugais. Ir aš šiandien šitoj minioj matau žmonės iš savo mokyklos, iš savo universiteto, iš savo buvusių darbovietčių. Matau savo buvusius ir buvusias. Negaliu tuo atsidžiaugti. Galime didžiuotis šią dieną, galime švęsti, bet nereikia užmiršti, kodėl mes čia susirinkom. Tai labai kviečiu visus ir visas, kas gali iš organizacinės komandos perskaityti mūsų manifestą. O visus kitus, jeigu galite įsitraukti savo mobiliuosius telefonus, Kaunas Pride puslapyje yra pripinintas manifestas, būtų nerealu, jeigu galėtume visi kartu jį perskaityti. Pas mane toj skaitys manifestą. Jis bus gan ilgas. Pasiruošę? Jau pasiruoš. Ne. Tai gal mes.
blogas. Kolas Pride. A ne, ne. Kaunas Pride manifestas. Pagarba asmeniniam gyvenimui. Mes esame visur, todėl reikalaujame pagarbos asmeniniam gyvenimui. Kasdieną skaitome, kad nesvarbu, ką veikiame savo miegamuosiuose ar kaip reiškiame savo lytiškumą. Tačiau vos apie tai užsiminus, tai tampa svarbiausių klausimų. Mus vežia slėpti savo jausmus ir reikalauja gerbti visų kitų, ypač tų, kurie niekad nepatyrė baimės ir gėdos mylėti. Mes esame visur, todėl norim laisvai gyventi savo gyvenimus, nenorim nuolatinių patyčių parduotuvėje, darbe, šeimos šventėse, nenorim smurto gatvėje ir mokykloje. Tokie norai yra elementarūs kiekvieno žmogaus norai. Pagarba asmeniniu gyvenimui yra pripažinimas, kad kiekvienas ir kiekviena turi teisę į meilę, rūpestį, atsakomybę, be primestų lūkesčių, kas yra normalu ar tradiciška. Mes esame visur, todėl laužėm ir laužysim taisyklės, nes tikim, kad visi žmonės nusipelnė gyventi be kančios ir skausmo. Būk savimi, mums visi kartoja nuo mažens, o kai išdrįstam, būnam baudžiami. Už kiekvienos ir kiekvieno teisę į meilę, pagarbą ir asmeninį gyvenimą, nepaisant išgalvotų ir dažnai nepasiekiamų lūkesčių. Lytinis švietimas. Mes esame visur. Mes ne ideologija ir ne patologija. Todėl reikalaujame švietimo paremto mokslu, o ne dogmomis. Mes esame visur. Todėl norime mokyklose, kolegijose ir universitetuose mokytis apie LGBTQ plus bendruomenę ir skirtingas orientacijas, lytinės tapatybės ir išraiškas. Norime mokytis apie LGBTQ plus bendruomenės istoriją, kultūrą ir kovą už lygias teises. Mes esame visur. Todėl norime mokytis, suprasti bei spręsti mums aktualias problemas. Norime, kad visuomenė būtų šviečiama apie skirtingus jos narius ir nustotų kvestionuoti mūsų teisę egzistuoti. Norime daugiau informacijos apie visuomenės įvairovę, užkertančios kelią neišmanimui ir neapykantai. Socialinė apsauga. Mes esame visur ir nenorime slėptis tam, kad įsidarbintume ir darbo neprarastume. Reikalaujame užtikrinti LGBTQ plus žmonių apsaugą nuo diskriminacijos darbe, bei traukti lytinę tapatybę ir lyties raišką į teisės aktus kaip nediskriminavimo pagrindus. Mes esame visur ir reikalaujame socialinių garantijų visiems, nediskriminuojant pagal šeiminį statusą. Reikalaujame, kad teisė į santoką, partnerystę ir įvaikinimą būtų užtikrinta nepaisant partnerio lyties. Mes esame visur ir mūsų santykiai bei šeimos nusipelno lygiavertės teisinės apsaugos. Sveikatos apsauga. Mes esame visur, bet sveikatos priežiūros srityje nuolatos susidurėme su diskriminacija dėl savo lytinės tapatybės ar seksualinės orientacijos. Žmogaus orumą užtikrinanti sveikatos apsauga turi būti prieinamos visiems. Mes esame visur ir norime kompetentingos psichologinės pagalbos iš visų psichikos sveikatos specialistų, o ne tik palankių LGBTQ plus bendruomeniai. Mums nusibodo girdėti žmonių, kurie mūsų nepažįsta, kad esame ligoniai. Mums nusibodo, kad tokį patį šlamštą turime girdėti iš žmonių, kurie turi suteikti mums psichologinę pagalbą.
Mums atsibodo, kas kartą apsilankant pas naują specialistą, jaudintis, jog vietoj vidinio augimo tai pavirs į konversijos terapiją. Kodėl mes turime mokėti už psichologo konsultacijas, nors mūsų emocinė sveikata žaloja kiti? Mes norime, kad priklausimas LGBTQ plus bendruomeniai nebūtų psichologinių traumų priežastis. Trans teisės. Mes esame visur, bet įstatymas apsimeta, kad mūsų nėra. Reikalaujame reglamentuoti orų lyties keitimą teisės aktais ir priimti sveikatos paslaugų teikimo translyčiams asmenims aprašą. Mes esame visur ir norime turėti teisę į privatumą. Nenorime pasakoti savo gyvenimo istorijos, kas kartą pateikdami asmens dokumentą. Reikalaujame, kad nereikėtų kreiptis į teismą, kad gautume asmens dokumentus, atitinkančius mūsų lytinę tapatybę. Mes esame visur, bet ne visų mūsų vardai legalūs. Reikalaujame teisės pasirinkti norimą vardą, neskirstant jo pagal lytį ir geros moralės normas. Norime lygiavertiškai dalyvauti viešajame gyvenime ir būti vadinami savo, o ne kažkieno kito mums primestu vardu. Mes esame visur ir mūsų egzistavimas nėra patologija. Mūsų trans tapatybės nėra psichikos ir elgsenos sutrikimas. Psichiatro diagnozė neturėtų būti privaloma mūsų orumui ir teisėms užtikrinti. Neapykantos kalba nėra nuomonė. Mes esame visur, bet ne visur esame saugus. Reikalaujame saugios mokymosi, darbo, viešos ir privačios aplinkos, be patyčių ir persekiojimo visiems. Mes esame visur ir mūsų gyvenimai negali būti nuomonės klausimas. Absurdiški kaltinimai cenzūra trina mūsų patirtis ir kasdienius išgyvenimus. Todėl nebepakęsime neapykantos dangstymo žodžio laisvę. Laisvai žodžiais gali keistis lygiavertėse pozicijose esantys žmonės. Kol nebus apsaugoti visi LGBTQ plus asmenys, tol daugumos nuomonės apie mūsų egzistavimą bus galios demonstravimas. Noras tildyti žmonės, kurie patiria smurtą ir patyčias, noras mus paversti priešais, kai reikalaujame elementarios pagarbos, yra dar viena smurto išraiška, neleidžianti mums įvairinti vargį. Mes esame visur! Dabar turėsime kalbas, labai visų prašome, kad jos būtų trumpos iki 3 minučių. Kalbas sakys tik LGBTQ bendruomenės nariai, mes prašėme nedalyvauti kalbose jokių politikų. Bet pirmiausia, tai norim pradėti nuo, aišku, organizatorių. Ir čia daug kam kyla klausimas apie tai, kas organizuoja. Tai pirma, norėčiau pakviesti Jurgį Valiukevičių, gegužės pirmosios profesinės sąjungos pirmininką. Sveikos ir sveiki. Manau, kad Laisvės alėja galim paskelbti, kad remontai baigėsi, defektų nemačiau ir jinai priklauso visiems žmonėms. Tikriausiai nereikia jums pasakyti apie tai, kokią neapykantą ir smurtą patiria LGBTQ žmonės. Tačiau net ir iš tų žmonių, kurie nusiteikia priešiškai mūsų atžvilgių, manau, kad dažnai net ir tie žmonės nenigia neapykantos, bet jie sako, kad mes patys erzinam, kad mes dėl to, kad demonstruojamės, dėl to ir kyla tas pyktis. Nes, kaip sakoma, kam demonstruoti savo iškrypimą? Aš pats asmeniškai esu sutikęs nemažai iškrypelių, bet tai niekad nebuvo susiję su lytinė tapatybė ar seksualinė orientacija.
Dirbdamas profesiniais sąjungos su darbuotojais, tikrai sutinku nemažai iškrypusių verslininkų, kurie į darbuotojus žiūri ne kaip žmonės, bet kaip į savo vergus. Taip pat manau, dalyvaudamas bendruomenėse, bendruomenių iniciatyvose, dažnai tenka susidurti su valdininkais, iškrypusiais valdininkais, kurie mėgaujasi tiesiog savo galia manipuliuodami žmonėmis. Manau, vienas iš tokių žymių iškrypelių yra ir mūsų miesto meras. Aš manau, jis yra ciniškas turtuolis, kuris vienu rankos mostu gali siūsti į teismus bendruomenių aktyvistės už tai, kad kovoja žmonės už žalę savo rajoną, kad nebūtų kertami medžiai. Ir tuo pat metu jisai gali sakyti, kad miesto svarbu atsižvelgti į miesto bendruomenės nuomonę. Šitos manipuliacijos nebepakęsime. Už viską man svarbesnė tradicija yra ne ta, kuri garbina idealizuotą vyro ir moters sąjungą, vien atrodo dėl to, kad pratęsti giminę. Manau, kad žymiai svarbesnė žmonių visų tradicija yra rūpestis vieni kitais, nepaisant kokie mes esame. Ir aš manau, kad būtent rūpestis ir solidarumas yra žymiai arčiau mūsų natūralios prigimties, kad ir kaip tai banaliai skambėtų. Dėl to šiandien norėčiau palinkėti visiems stiprybės, kovojant už pasaulį, kur vieni su kitais būtume bičiuliai ir bičiulės, o ne priešingų stovyklų atstovai. Džiaugiuosi šio renginiu, sveikinu ir iki kito karto. Dabar labai norėčiau pakviesti KTU gimnazijos istorijos mokytoją, nes dėja su mumis tarp organizatorių negalėjo atsistoti kai kurie žmonės, nes reikia nepamiršti, kad dar yra baisu būti viešiem. Tai Vytautai ir Rolandai Lingy, kur tu? Diena. Pirmą kartą Kaune mes turim LGBTQ+ bendruomenės tokią eiseną, tai yra istorinis įvykis. Ir norėčiau žmonių, kurie neužlips ant scenos vardu, padėkoti visiems. Savo mokinių vardu, kurie prisidėjo prie organizavimo šito renginio, bet kurių tėvai nežino, kad jie tai darė. Tai yra puiki proga pabendrauti su savo šeima, pabendrauti su savo tėvais, seneliais, broliais, sesėm ir tiesiog pakalbėti šitomis temomis, nes ne visose mokyklose, ne visose šeimose yra galimybė šitas temas paliesti, ne visur yra galimybė viešai pasakyti savo nuomonę. Labai didžiuojuosi savo gimnazistais ir gimnazistėm, kurie prisidėjo prie šito renginio ir man yra garbė dalyvauti jame ir šiek tiek pagelbėti, bet ne tiek, kiek tai padarė mano mokiniai. Tai ačiū tikrai jiems. Dabar ateis Jurga ir Micius, aktyvista į porelę. Ar gali įdėti šitą įdėti? Mes skaitysime į lėraštį, kuris
kuris buvo parašytas New Yorko menininkas Zojas Leonardas 92 metais apie to meto politinę atmosferą Amerikoje. Like energy. Yeah, like energy yra va šitas dalykas. Tai gerai. Daug garsiau. Ok, mes skaitysime eilėraštį, kurį parašė New Yorko menininkė Zoja Leonard 1992 metais apie to meto politinę atmosferą Amerikoje. Šį eilėraštį išvertė mūsų draugė ir adaptavo ją šiai situacijai, dabartiniai Lietuvos situacijai. Pradėjau. Aš noriu lesbės prezidentės. Aš noriu prezidento su AIDS ir aš noriu gėjaus premjero. Ir aš noriu kieno nors be sveikatos draudimo. Ir aš noriu kieno nors, kas užaugo vietoje, kur žemė tokia užtaršta, kad neturėjo kito pasirinkimo ir gavo lenkiuojami, galvoja, jau daugiami. Aš noriu prezidento, kuri turėjo abortą 16. Ir aš noriu kandidato, kuris nėra mažesnis iš dviejų blogių. Ir aš noriu prezidento, kuris neteko savo mylimojo dėl savižudybės, kuris vis dar mato tai savo akise kiekvieną kartą, kai gulasi ilsėtis, kuris negalėjo laikyti mylimojo savo rankose ir žinojo, kad jis miršta. Aš noriu prezidento, kuris neturi šildymo. Prezidento, kuris stovėjo eilėje ligoninėje, regitroje, pašalpų kabinetuose ir buvo bedarbis, ir atleistas iš darbo, ir seksualiai išnaudotas ir sumuštas dėl buvimo gėjimi ir buvo deportuotas. Aš noriu kieno nors, kas praleido naktį kapuose, ir kieno namas buvo iškeverzotas svastika, ir kuris išgyveno prievartą. Aš noriu kieno nors, kas mylėjo ir buvo sužeistas, kuris elgėsi pagarbiai sekso metu, kuris padarė klaidų ir iš jų pasimokė. Aš noriu romų moters prezidentės. Aš noriu kieno nors su blogais dantimis ir charakteriu. Kieno nors, kas valgė tą šlikštų ligoninės maistą. Kieno nors, kas kuros dresina ir abortoja narkotikų ir buvo terapijoje. Aš noriu kieno nors, kas yra įvykdę civilinį nepaklusnumą. Ir aš noriu žinoti, kodėl mes pradėjome mokytis kažkokios linijos, kad prezidentas visada yra klaunas, visada jonas ir niekada prostitutė, visada viršininkas ir niekada darbuotojas, visada nevagis, visada vagis ir niekada nepagautas. Ačiū. Bendruomenės mamas tarti žodį apie tai, kokia yra patirtis būtent auginti LGBTQ plus bendruomenės vaikus. Šiandien, ką man norisi pirmiausia pasakyti, tai didžiulį, didžiulį dėkui jums, vaikai. Nes dėka jūsų, kad jūs esate LGBTQ plus bendruomenės nariai, mes turėjom galimybę iš tikrųjų užaugti daug greičiau. Nes nieks nežino, jeigu mes jūsų neturėtumėm, ar mes nestovėtumėm ten Laisvės alėjoje ir nerėktumėm gėdą. O dėka jūsų mes tiesiog suvokiam, koks pasaulis yra įvairus. Ir mūsų kartai, patikėkit, tai nėra pats paprasčiausias dalykas. Bet džiaugiuosi, turėdama vaiką, kuris priklauso jums ir myliu jūs. Saugokit vieni kitus. Jūs esat patys geriausi. Aplausos.
atsimenu, sušuko, nedarykit gėdos savo tėvams, bet mes ir esam tie tėvai, seneliai, kuminai, krikštatėviai, broliai, seserys, iš tikrųjų, reikia šio gėdos, mes turim didžiuotis, didžiuotis kiekvieną savim, kiekvieną savo vaikų, kiekvieną artimųjų, aš atstovauju savo krikštasūnį, jam kaip antra mama, tai eisiu už šią bendruomenę, kad jie jaustųsi laisvi, saugus ir mylimi visų. Mes esam visur. Pagėkui tikriausiai nebus per daug. Aš esu irgi mama, turiu LGBT sūnų. Ir esu kiekvieną rytą dėkinga jums, kad mano sūnus yra gyvas. Tai jūs buvot tie, kurie buvo šalia, kai jam buvo sunku, kai jis dar negalėjo pasakyti savo tėvams ir artimiesiams žmonėms. Jis galėjo nusižudyti, jis galėjo prasigerti, jis galėjo visai kitaip save pabaigti. Tai tik jūs išgelbėjot mano šeimą. Ir aš esu dėkinga ir esu atsakinga, kad nuolatos, kiek aš būsiu gyva, kovoti už visų žmonių teisės. Nes vaikai gimsta ir šiandien. Kai kurie LGBT bendruomenės nariai neturi gerų santykių su tėvais. Tai mes esam sukūrę grupę tokią. Tai susisiekit, jeigu ką, atsiųskit savo mamas, tėčius ir mes rasim bendrą kalbą. Aš suprantu, kaip tai yra sunku, bet tai reikia padaryti. Pagalba yra, jums reikia tik taip pastumti to savo tėvus. Tai ačiū jums labai.